Mediacija – tai ginčių sprendimo būdas, kurio metu vienas ar keli tarpininkai mediatoriai padeda šalims, pavyzdžiui, tėvams, tik išspręsti konfliktą ir patiems rasti geriausią sprendimą. Į šeimos mediacijos procesą poros paprastai ateina spręsti svarbių gyvenimo klausimų, kurie labai dažnai susiję su vaikais. Tai gali būti ginčiai dėl vaiko gyvenamosios vietos nustatymo, bendravimo su vaikų tvarkos, išlaikymo ir kitų klausimų. Dažniausiai tai jautrus ir emociškai sunkus ginčiai. Todėl mediacijos tikslas – tėvams, netikintiems, kad įmanoma rasti bendrą sprendimą, padėti jį surasti ir ginčią spręsti taikiu būdu, kad vyrautų pagarbi atmosfera, abu žmonės išsakytų savo poziciją, išklausytų vienas kitą. Mediatorius neteisėjas, jis nesprendžia, kas geriau abiem tėvams, tik padeda išklausyti į vieną kito argumentus, surasti silpnybės ir stiprybės, objektyviai įvertinti, kas geriausia vaikui. Tai, kad mediacija, ginčiai paprastai išsprendžiami operatyviau. Šalis patiria mažiau išlaidų, o dažnu atveju atkuria ir pagarbą grįstus tarpusavio santykius. Tai nepaprastai svarbu vaikams, kurie į tėvų konfliktus reaguoja itin jautriai, išgyvena asmeninės krizes, spręsdami, kurią pusę palaikyti, linkia dėl suaugusiųjų nesutarimo kaltinti save. Iš praktikos žinome, tais atvejais, kai tėvai patys susitarė dėl su vaikų susijusių klausimų, didesnė tikimybė, kad šių susitarimų bus laikomasi. Išnaudokime visas galimybes, bet kokius ginčius išspręsti gražiuoju.